Labą dieną. Labą dieną. Tai čia vat prieš keletą dienų visa Lietuva nekantriai laukė tyrimų atsakymų, nes girdėjom, kad Lietuvoje buvo bent jau pora atvejų, kur buvo įtariamas šitas baisusis koronavirusas. Tai kokia ten situacija ir gal yra naujų atvejų tyrimų? Taip, buvo ne pora atvejų, buvo trys mėginiai pristatyti į laboratoriją. Na ir šeštadienį jau vėlų vakarą gavau informaciją, kad nepasitvirtino. Tas atvejis, kuris nuskambėjo apie Kauną, ten parodė, kad tai yra gripo, reiškia, užsikrėtė žmogus, kad požymiai yra gripo užsikrėtimo. Aišku. Kiti buvo, ne, nieko ten baisaus nerado, tik tai tie, kad tie mėginėliai buvo paimti žmonių dėl viso pikto apsidraudžiant, kadangi jie galimai turėjo kontaktą su žmonėm, kurie yra iš Kinijos. O tarkim, ar šiuo atveju galbūt naujų atvejų yra šiuo metu? Šiai minutė, kaip tik, kad eidamas dar prasis į studiją, pasiskambinau, kad tikrai jokių kol kas naujų atvejų nėra pateikta. Tai galim šiandien sakyti, kad šiai minutei tikrai mes naujų įtarimų atvejų neturim. O tai tarkim, ką Lietuva daro, kad būtent tas virusas nepatektų pas mus? Nes girdėjom apie tai, kad esava dabar oro uostuose bus ten pradedama tikrina ir tikriausiai tikrinama, bet kai kurie specialistai juokiasi, sako, nu kaip ten tikrinama, jeigu neturim termovizorių? Termovizorius greičiausiai tas, kas juokiasi iki galo, turbūt nėra informuotas. Termovizorius šiaip jau ir Pasaulinė sveikatos organizacija patarė labai atsargiai naudoti, kadangi šiuo metu vis tiek yra gripo sezonas ir jeigu žmogus nors kažkiek tai karščiuoja, jisai parodys, reiškia, termovizorius jo iškilusią temperatūrą. O tai tada kaip nustatyti ir kaip tada sąnaudos. O kitas dalykas, jeigu išgersite tabletę nuo temperatūros, jeigu jūs būsite ir užsikrėtęs to virusu, jūs laisvai pro termovizorių praeisite. Tai šitos visos rizikos mums yra žinomos, bet nežiūrint į tai, mes vėlgi greičiausiai šiandien išbandysim jau termovizorių, kuris būtent yra skirtas žmogaus temperatūrai. Bet vienas termovizorius ant visos Lietuvos. Mes pabandysim, kaip veikia, todėl kad Vilniaus oro uostas yra tas oro uostas, kad jeigu kartais kažkas atsitiktų skrydžio metu, visi lėktuvai, nesvarbu ar jie į Karmėlavos oro uostą ar į Palangos būtų skrydę, jie būtų nukreipiami čia pat į Vilniaus oro uostą. Užtat neveltui praeitų metų pabaigoj visos pratybos, kurios vyko su koronos viruso liktai kaip ir atsivežimu į Lietuvą, būtent vyko Vilniuje tam, kad visos tarnybos būtų pasiruošusios kažkokiam tai užkrečiamam virusui patekti į Lietuvą. Dabar jūs klausiate, ar yra pasiruošę ar ne, tai daromos yra visos priemonės ir kada mes turėjome tą atvejį ir su pratybomis ir su tymais protrukiu, mes puikiai žinome, kaip reikia elgtis tokiais atvejais, kada reikia identifikuojamas tai yra pats užkratas, yra pirmoji eilė stengiamasi eliminuoti tą aplinką, sužinoti, kokie žmonės buvo kontaktiniai ir su jais dirbti. Tas buvo daroma ir tymų atveju ir patyrimą mūsų specialistai tikrai turi kartu ir labai gilu. O tai tarkim, kaip mūsų medikai? Nes, na, tarkim, kalbam ne apie infekcinės mūsų, ten, tarkim, santaros klinikų, ten tą infekcinį skyrių, bet, tarkim, paprasti šeimos gydytojai. Nes jeigu žmogus sunegaluos, tai pirmiausia, jis tikriausiai pas savo šeimos gydytus, o paskui šeimos gydytus gali tarti ir siūs toliau. Ar mūsų šeimos gydytojai žino, kaip tokiu atveju elgtis? Mes iš karto, kada buvo šita situacija pradėjo aštrėti pasaulyje, kreipėmės į asmens sveikatos priežiūros įstaigas, į visas, tarp kitko, nepriklausomai nuo pavaldumo, į savivaldybės, į savivaldybių gydytojus, kad būtų dar kartą patikrinta visų ir gydytojų, ir medicinos personalo parengtis, jeigu kartais tektų susidurti su tokiu atveju, kad būtų pasidomėta, kas ir kaip ir atkreiptas dėmesys būtent į simptomus, kaip turėtų elgtis, tai visi yra informuoti ir aš manau, kad nepasitikėti mūsų gydytojais, tai tikrai nėra jokio pagrindo. Tarkim, kai kurios šalis, aš nežinau, ten Japonija, kitos Europos šalis ketina parsiskraidinti savo gyventojus. Ar mes ketinam parsiskraidinti ir kokia mūsų yra pozicija šio klausimu?
Taip, šis klausimas buvo keliamas, todėl kad po valstybės ekstremalių situacijų komisijos posėdžio buvo įpareigota didelė dalis ministerijų aktyvuoti savo ekstremalių situacijų operacijų centrus. Mes žinome, kad tai yra padaręs ir užsienio reikalų ministerija. Tarp kitko, tikrai tai ministerija, kuri reaguoja net minutėmis, buvo svarstytas klausimas dėl repatriacijos. Yra apie 300 pagal jų pateiktą informaciją Kinijos Liaudės Respublikoje Lietuvos piliečių, trys yra pačiame Uhane, pačiame tame centre, kur yra daugiausiai, reiškia, užsikrėtimo atveju. Kol kas nei vienas iš ten gyvenančių lietuvių nepareiškė noro, bet nežiūrint tai, buvo kalbamasi su įvairių Europos Sąjungos didžiųjų šalimis, su aviolinijomis, ir jos yra pasiruošę, kada jie skraidins savo piliečius, priimti ir Lietuvos piliečius, atskraidinti Europą, kad jie galėtų grįžti į Lietuvą. Kol kas tokio, sakykime, sprendimo žmonės ten gyvenantis neišreiškė noro, bet nežiūrint į tai, mes irgi esame pasiruošę reaguoti į kiekvieno parsivežimą, jeigu tik tai toks pageidavimas būtų. Dėkui Jums už pokalbį.